Laidą remia Meistro namai. O, jūs mus jau žiūrite. Aš laik tą patį bairį nuvalkėtą pavartoju. Apsimetu, kad nematau, kad mus jau filmuoja. Labas, Vytautai. Labas. Vytautas Sinica yra mūsų laidoje vėl. Mes tam paskutinį kartą bendravom, ar tik ne prieš metus kažkur? Prieš metus. Ir kai mes tam subendravom, tu gavai pilos nuo savo Romanausko nekentėjų, aš gavau pilos nuo savo Sinicos nekentėjų. Ir čia mums yra normali mūsų būsena. Mes eilinį kartą vėl parodysim, kad mes galim, kad ir nesutardami dėl kai kurių dalykų bendrauti civilizuotai ir gražiai. Ir tokiu būdu padarysim dramą, o nėra nieko pelningesnio negu dramą mano kanalai. Važiavim. Sutarkim, kad tu irgi manęs klaus, ko tik širdis geidžia, kad tai būtų pokalbis, o ne interrogacija ir interviu. Aš noriu, kad mes tiesiog kalbėtumės tam, okay? Bandom. Ir aš atsiprašau visų, kurių, kad aš neinstigavau jūsų gerbiami remėjai klausimų Vytautui, nes aš turiu savo tiek daug jų prisikaupę, kad aš bijau, kad mes būtume nesuspėję ir neturėję jėgų čia sėdėti 4 valandas. Tai, bet jeigu jūs turėsit klausimų Vytautui, tai jūs, aišku, galite rašyti šitos temos diskusijoje. Aš juos Vytautui ištransliuosiu, galbūt mes su juo vėl susitiksim gana greitų laikų, gal po pusės metų, pavyzdžiui, juos atsakysim, arba aš tiesiog Vytautui juos persisiu ir Vytas atsakysiu. Aš galiu Vytas sakyti ar Vytautas? Vienodai. Tu Vilnietis, tave tikrai klasėje vadino Vytu, ne Vytautu, ne? Ar Vytauto? Visai. Bet aš niekada nesupratau, kodėl svarbu. Yra žmonių, kuriems svarbu. Niekada nesupratau, kodėl. Ja. Aš Algirdas, bet visą gyvenimą buvau Algis. Ir vienintelis žmogus, kuris supratęs, kad mane Algirdas nervuoja, buvo mano klasės auklėtojo internete Genutė vardas jis buvo. Jis specialiai mane vadino Algirdu, kad nes nebuvo psichotiška sovietinė mokytoja. Jai reikėjo nervuoti mokinį. Nežinojau, kad man nepatinka. Taip, pristatysiu tave, kaip tavęs nėra niekas dar pristatęs. Bet pats nustepsi. Studijoje yra žurnalistinės šliūkos ir sociopatinės melagės Janutienės požiūrių konservatorių įrankis. Tikrai nauja. Nauja. Nauja, bet tiesa. Tu žinai, kad tave taip vadina toji Lietuva, bet pristatė tave turbūt pirmą kartą. Pakalbėkime apie tai. Galima. Ar esi konservatorių įrankis, Vytautai? Dieve, tikiuosi, ne. Ne, neįsivaizduoju. Nu, kaip, aš matau tą informacinį tokį lauką, kurio įkūnijimas, aš manau, yra Rūta Janutienė ir kad ten reguliariai visi, kam tik kliūnų į žmonių laikančių save, turbūt kažkokie apimtim nesistemiškais, pabando vat, šitą stygą gyje vinioti. Petras Gražulis ėjo, atsimenu, ten aištino, kad žiūrėkit, Benkunsko plakatai kabo, va, kaip tik prieš metus, kai kalbėjomės, tai tas, man atrodo, ir vyko Vilniuje. Benkunsko plakatai kabo, o po to iš karto ten pat Sinicos. Tai jo kaip jie ten gauna tą patį, tai jie derinasi? Tu man žinai, ką priminėjai, vieną kartą, kai Juraitis buvo aktyvus manęs medžiotojas, čia buvo kokie 15 panašiai metai, kai aš parašiau tos postus, kad tie, kurie eis į koncertą šito, tas, kur Raždonai VSSR, kaip jisai, tas, nu, ruso fašistų dainis, kad juos reiktų ištremti gyvuliniais vagonais kad, ir pakabinti žemyn galvą, kad šunis žymėtų teritoriją, tai mane Juraitis persekėjo ir vienas iš kaltinių buvo tas, kad TSLKD palaiko mano šitą statementą. Dėl ko? Dėl to, kad jis nuskrinšotino, kad tam Facebook'o puslapiai randomiškai susigeneravo taip, kad ties tuo mano paustu buvo Tevinės Sąjungos kažkokia reklama. Tai žmogus suvedė, nu supranti, ant tiek idiotas, kad jeigu tuo metu būtų randomiškai jam sugeneravę ten tarkim, puskojinių reklamai sakytų, tos puskojinės remia Romanausko šitą pasisakymą. Tokio lygio. Tai ir kaip tu su tuo gyveni? Aš turiu tvirtą principą ir jis man labai gyvenime padeda, kad stengiasi nieko nedaryti ir nesinervinti dėl dalykų, kurių negali labai kažkaip paveikti. Ir čia yra vienas tų dalykų, kurių nelabai gali kažkaip paveikti. Nes jeigu žmogus yra linkęs į sąmokslo teorijas, nu, į paaiškinimus, kurių negali pagrįsti faktais, bet tarsi ir negali paneigti faktais, nes jie taip ir sukonstruoti, kad jie būtų nefalsifikabilūs. Tai tada tu gali tam žmogui, nu, tarkim, tą kartą, ir aš tą labai aiškiai patyriau, vat, su, aš nežinau, ar Janutienės publika, bet su tokiais žmonėm, kurie yra linkę įtarti kuo nors, linkę ieškoti gyvenime paaiškinimų kažkokių sąmoksliškų. Kad jeigu tu vat tokius kaltinimus, man ten buvo prieš metus Janutienės apie Roką Masiulį, kad Rokas Masiulis buvo mano vestuvėse,
Todėl mes kartu dalinamės tuos visus pinigus, kuriuos iš Nord Pool'o pavadė, ne va, tai Masiulis, kaip prieš du metus buvo labai išaugusios elektros kainos dėl tų biržos ypatumų. Nu ir va, žodžiu, va, viskas taip, Sinica su Masiuliu ir čia akivaizdžiai sąmokslas ir jie vadė viską iš jūsų lietuviai. Ir aš tada ten pasivardinau, paaiškinau. Bet maždaug tada man galutinai tapo aišku, kad žmonėms, kurie gali patikėti tokiu dalyku, tu gali išaiškinti, po mėnesio išmes kokį nors kitą dalyką, pavyzdžiui, kad dalinasi plakato erdvė su Benkunsku, ir tu vėl turėsi aiškinti. Ir jie neturi jokį iš ankstinio nusistatymo verčiau tavim tikėti, negu melais apie tave. Taip. Ir vadinasi, tai yra gan beviltiška. Aš nesinai patyriau savo kailių panašų reiškinį, kai aš vienas pirmųjų parašiau viešą pareiškimą Facebook'e, kuris apgynė ūkininkus dėl to, kad jos puola kai kurie žmonės, kad ūkininkai yra blogi, dėl to, kad jų traktoriai brangus. Aš pasakau, čia nesąmonė, čia logikos klaida, argumentacijos klaida. Mhm. Tai formų Lietuva tai ištransliavo kaip mano polimas ant ūkininkų, tai ant tiek idiotai, ir ten ta krūva, ten šimtai komentarų buvo visi, kurie taip ir nesuprato, aš parašiau, išskyrus vieną merginą, kuri parašė, bet čiagi furma, nu, jinai kaip ten jo vardas, Gintarai, čiagi Romanauskas teisingai parašė. Tada jis atsakė, bet aš nemėgstu, kaip mane pravardžiuoja, nes aš parašiau furmų lygis. Nu, žodžiu. O tiesa pas mane atropojo, aš dabar, kai turiu Facebook'e page'ą pasidaręs, kaip startavau kanalą, aš pasidariau ir puslapį. Tai ten nebanė, ten janutinė, tai pas mane atšliaužė ir man pasakė šitam ūkininkų streiko kontekste, pasakė, eik į artimiausią partijos skyrių pasikeist pampersu, propagandistę. Tai jinai propagandistė ir melagė mane vadina propagandistų kažkodėl ir kad man kažkodėl pampersai pilni, suprantai. Darant Janutinės pavarom. Pavarom. Tu tiesa buvęs pas Ekanos laidoje? Nes tu pas Gorienė esi buvęs. Pas Janutinė aš nesu buvęs. Aš jau po to sužinau, kad aš esu jos kanale kitas žmogaus laidoje buvęs. Žmogaus, kurį dirbiu ir tiesiog maniau, kad kitas kanalas. Čia lygiai taip pat Rakutis Valdas vieną kartą suklydo netyčia ten patekęs. Aš galvoju, kad eina pas Valiušaitį. Ir? Irgi, ar apie tą laidą. Ne, su ta laida viskas gerai, ten įspūdžių kažkokių nėra. Bet apie Janutinės. Aš dažnai susimastau, yra santykis, nu kaip, tu ieškai kažkočio tai supratimo, kuo iš esmės skiriasi žmogui kaip man, kuris tikrai mano, kad LRT yra gan propagandinis, tai yra pasirinkta naratyva pumpuojantis savo žiūrovams šališkai kanalas, ir tada sakai, Janutinė yra propagandinė, bet kuris minis skirtumas, kodėl aš pavyzdžiui einu į LRT ir kažkaip net sakyčiau palankiau žiūriu, ar ne? Nes viena yra dėlioti tą šališką naratyvą, kuris paliks tau įspūdį ten, nesvarbu, ypač apie užsienio politiką, bet ir apie vidaus, kaip suprasti vienus ar kitus įvykius, bet vis dėlto faktų lygių nemeluojant. Ir kita yra tai, ką sau leidžia Janutienė, manau, ir ką jinai ypatingai leidžia savo svečiams, kas, man atrodo, irgi yra žurnalisto pareiga. Nu, jeigu yra akivaizdu, kad kažkokie dalykai yra sakomi be pagrindimo, tai pareikalauti to pagrindimo, ji leidžia. Man užstrigo Žemaitaičio, gal buvo laida. Aš esu prieš tai prisiklausęs apie save, kas man buvo galutiniai raudona linija, ten gal Skrebys, ar kas šnekėjo, ten Sinica ta, na, ten dirba pas konservatorius ir pietauja su Gabrieliumi Landsbergiu, nu, žodžiu, fantastika. Bet, nu, apie save, tai, žinai, šališkai gal priemi, bet po to klausausi Žemaitaitį, sėdi pas Janutinę kažkočioj laidoj, ir toj laidoj po to pašnekėjo kažką apie mus, ne va, mes ten taryboje kažką tai netaip darom, kaip melodingai irgi pašnekėjo, bet atsidariau laidą dėl to, bet man labiausiai įstrigo kitkas. Jisai numetė tokių užuominų, kad Kaščiūnas turi meilužę kažkur Varėnos rajone. Eterija. Nu. Ir aišku, Janutienė nieko į tai nepaprašė nieko pagrįsti, rodyti, iš kur čia žinot, kodėl jūs taip sakot. Tai tiesiog vat nuėjo ir patybo ore. Ir apie asmeninį gyvenimą kalbėti dalykus, kurių negali pagrįsti, arba jeigu gali, tai nepagrindai. Ir tai palikti taip, vat, išėjo į viešumą, tai prasme, gerai, tvirtai šeimai tai neturės pasiekmių, ne? Bet tai sėja nuodus. Tai sėja taip, nuodus tai viešumoje ir žmonių gyvenime. Ir nieko dėl to. Šiaip ar taip, aš sakyčiau, kad vat, medijose, kurias mano pažiūrų žmogus laiko šališkomis į kitą pusę, sakykim, globalizmas kleidžiančiam ar panašiai, ko man įsikūnymas yra LRT, tokių dalykų nėra. Mhm. Tai va, skirtumėlis.
jeigu tu lauki manęs baisiai ginant LRT, tai jokiai, bet aš vis tiek noriu pasakyti tą dalyką, nes aš manau, kad tai labai svarbu, aš labai kritiškas apie tai, LRT vienas iš branšų, opusas, sistemiškai suteikia eterį graffiti vandalams. Ir vienas iš, tų, iš LRT opuso darbuotojų, didžėjų vadinkim, nes tai na, toks muzikinis kanalas, yra atvirų tekstų glamurizuojantis grafitį idiotas. Nekalbant apie tai, kad jis kalba eunucho balsu. Tai štai kaip aš sisteminis žmogus tiesiai išviesiai sakau, kad LRT tuo požiūriu yra šūdas, bent jau ta jos dalis. Nieko apie tai nežinau. Tai gal ir gerai. Dabar žinau. Ką tik nuvilnijo ūkininkų streikas. Dabar žiūrėk, aš padarysiu toli šokinėjančias išvadas. Tu esi vilnietis. Taip. Gerai. Taip, vienas. Lenk pirštus. Tada tu, reiškia, automatiškai, aš įjungsiu Janu ten, reiškia Vilniaus burbulas. Nesiginčiak, lenk pirštus. Gerai, taip. Tai, jeigu Vilniaus burbulas, reiškia, tu sėdi ant sėdmaišių, geri latę kavą su pieneliu ir avižu ir nesi jokio verslo savo padaręs. Lenk pirštus. Mhm. Gerai. Ir dabar, pamatęs ūkininkus, tu apsitriedi ir tau reikia keist pampersus, išsigandai. Lenksi pirštą ar ne? Gerai. Nu gerai, dabar pakalbėkime apie tai. Mano akimis žiūrint, Šunaujos Lietuva taip, taip pralošė šitoj vietoj. Pirmiausia, dėl ko? Dėl to, kad ūkininkai pasirodė kaip civilizuoti normalų žmonės, didžiulė pagarba jiems už tai. Jie nepylė mėšlo gatvėse, kaip daro ten jų marksistiniai reiškia, traktoriaus broliai Vokietijoje ir ten Prancūzijoje, kas yra šiaip jau chuliganizmas ir negalima, negražu taip daryti. Jie civilizuotai, ant plakatų buvo parašyta Vilniuje atsiprašau, atsiprašau, mes kitaip negalėjom, mūsų kitaip negirdi. Tarpsia, elgėsi visiškai padoriai ir Vilniuje įvyko, nu ne tai, kad gatvėse broliavimasis, bet kažkas panašaus jau viešojo erdvėje, jau seka keliom dienom vykstant renginiui. Suartėjimas. Taip. Taip. Ir tie patys Vilniaus burbulo, tie sėdmaišiniai, vadinkim, kaip jos vadina, toji Lietuva hipsteriai, pamatė, kad ūkininkai okay, ir įvyko kažkoks susidraugavimo aktas. Man taip atrodo. Bet o kas dar labiausiai išsprogdino voštuvus Šunaujos galvelėse? Tai, kad ūkininkai padarė viešą pareiškimą, kuriuo atsiribojo ir gana, ir tarp kitko labai gražia gramatika ir aristokratiška retorika, atsiribojo nuo to Šunaujos, nuo visų tų celofanų, išvardijo net vardais Janutinės OPTV, tai jiems išmušė dar labiau saugiklius, o kažkuria iš dienų, man atrodo, vakar, tas pats ūkininkų, nu, vadinkim, sąjūdis ar judėjimas išplatino akivaizdu, 100% palaikymą Blue Yellow akcijos šitam naujam radarom akcijai. Jis turėjo dar labiau suerzinti. Jo. Galiu? Galiu, jo. Aš pirmiausia, viskas yra netiesa išskyrus pirmą, kad aš esu vilnietis. Taip. Nors kai įsikraustėm į vieną būstą, tai kelis mėnesius gyvenom su sėdmaišiais. Tai aš esu kontaktavęs. Taip, taip. Taip, visiškai pritariu tą išvadai dėl ūkininkų, kad visą tai išėjo į gerą, nors pats varto išėjo į gerą visuomeniai, kaip toks susitikimas, man susipažinimas labai, ir labai sėkmingas. Labai gražu man buvo, aš pasididžiavau, kad mes tokioje visuomenėje, kad jų traktoriai brangus. Taip, vienareikšmiškai tai yra pliusas ir vienareikšmiškai teisingai ten rašiai, kai apie tai, kad nėra kuo pikti, tai yra ne tik joks argumentas, bet tai yra džiaugsmo objektas, kad yra toks lygis, ane? Kad, taip, kad taip, taip. Susitvarkė, nors tai nereiškia, kad jie turtingi, mhm. Tai reiškia, kad jie gerai daro savo darbą. Taip. Aš irgi vartoju sėdmaišininkus, nes tai yra geras stereotipas, kuris... Kaip čia, stereotipai geri tada, kada visuomenė supranta, ką tu jas nurodai. Mhm. Ir visai aišku yra, ką mes juos nurodom. Ir aš net nežinau, ar čia labai reikia kažkaip įsižeisti. Ne, aš to neneigsiu. Tai yra patogus stereotipas, kai tu nori pasakyti, kai tu referuoji kažką, kad visi suprastų, į ką tu referuoji. Taip. Tai yra tingus verslo nepadaręs, reiškia, hipsteris, kuris ten stalo futbolo žaidžia ir geria latę, ir jis yra ura, kaimo ura liberalas. Nu, gali būtų, šiandien ateiti darbą, nes blogai jaučiasi emociškai. Ne. Tai taip. Stebėjau tą dinamiką, kaip reagavo įvairias visuomenės grupės į ūkininkus ir buvo įdomi ta turbūt šeimų maršo, kurie iš pradžių išreiškė palaikymą, Orlauskas ten kiti, tada sulaukė to atsakymo iš ūkininkų, kaip ta organizacija vadinasi, kuri organizavo šitą protestą, kad mes atsiribojam ir tada prasidėjo
Gal kitą dieną, gal po kažkiek laiko prasidėjo jau kabinėjimasis. Mes ten matėm ir miškovežius, tai vadinasi miškovežiai, kurie kirti, yra kirti, už miškų kirtimą. Aš nesu už miškų kirtimą, bet neva, tai ten jų buvimas šitame proteste padaro tą protestą blogą, nors prieš dieną jūs patys buvot už tą protestą ir reiškia ten palaikymą, kol nuo jūsų neatsiribojo. Nu, tai taip sakant, jūs mums patinkat, jeigu mes jums patinkam. Tai yra, nu, ir aš pats rašiau įrašą palaikymo. Mhm. Ir nuo manęs irgi galėjo, aš rašiau jau pamatęs, kaip atsiribojo nuo jų. Ir iš principo galėjo atsiriboti ir nuo manęs. Kodėl ne? Aš manau, dauguma žmonių, žiūrėk, įvadinė prielaida, dauguma žmonių Lietuvoje nekenčia politikų apskritai. Pasitikėjimas visom valdžios šakom, visom partijom yra labai žemas. Tikrai tiesa. Statistiškai, besi kažkur pirštu, pataikys į žmogų, kuris visus politikus laiko vadimis taip, niekšiais. Taip. Visiškai logiška būtų manyti, kad tie ūkininkai, jeigu pamatys mano įrašą ir nuo manęs dar norės atsiribo. Ja. Aš savęs paklausiu, ar man tai trukdo? Ne, man netrukdo. Jeigu aš iš tiesų manau, kad tai yra teisingas reikalas, aš rašau, kad aš palaikau šitą reikalą, parašau, kodėl, kad mane teisingai suprastų ir tiek žinių. Ir čia mano baigėsi, man reikia iš jų kažkokio padėkos ir palaikymo. Nu, tai... Gan ciniškai visą tai atrodė. Na, kaip pamatai šitą vat, požiūrio kaitą. Dar kas ironiška, kad tie, kurie čia kalba apie... Nu, gerai, kai kurie minėjo, kad, tarkim, Audrius Bačiulis, kuris dėja tą dūdą irgi putė, mano visiškai tam nepritariu, nepaisant to, kad daug kur kitur mes su juo sutarėm. Jis apibrėžė truputį siauriau ir čia gal jau logiškai. Jis turėjo menį Gedimino prospekto burbulo, aiškiai referuodamas, aš taip spėjau į valdžią. Kuri atsėjo, jai pampersus ten reikėjo keis, bet aš nemačiau ir iš valdžios jokio ten bėgimo į krūmų. Kiek aš žinau, ministras Žemės ūkio išėjo pasikalbėti su protestuotojus. Tegul ten nušvilpė ar kažkas, bet jis ėjo kalbėti, tai nebuvo pampersai. Gal tu daugiau žinai apie tai? Tu esi Vilniaus valdžios atstovas, gali pasiplėsti truputį. Vilniaus valdžia čia dalyvauja tik tuo, kad leido važinėti po prospektą. Iš tos varpinės, jeigu ką nors irgi pastebėtum. Nieko nepastebėčiau, po to galėsim gal išsiplėsti apie tai, kodėl aš nieko nepastebėčiau, bet apskritai va, šitos vietos aš nelabai pasigilinau, aš mačiau tą ėjo ministras, premjerė, ar ėjo, nežinau. Bet komentavo, nu, kas nežinau. Buvo gan įdomu, tai kad rinkiminiais metais gan, kaip čia pasakius, lankščiai. Su nuolaidomis reagavo į šitos protestus. Šiaip jau, nežinau, ar sutiksi, visą kadenciją valdžios laikysina buvo, kad mes teisus ir niekur nenusileisim, nepatinka išsirinksit kitus. Dabar, kai tarsi ir nelaikas čia tiems nuolaidžiavimams ir pripažinti kažkokias klaidas, jeigu prieš tai to nedarėjai, dabar prieš ūkininkus buvo šiek tiek pripažinta klaidų. Man atrodo, iš to gimė dar naujų teorijų apie tai, kad čia viskas buvo kažkaip derinta su valdžia ir taip toliau. Ruskiai mir dvasiai išauklėti asmenis valdžios tą reveran ūkininkams palaikė triedimu ir silpnumu, kaip ir priklauso rusų fašistui. Jeigu tu pripažįsti savo klaidą ir tu atsitrauki savo pozicijų, užleidi oponentui, reiškia, tu esi gaidys. Aš visai nesenai save pagavau ir kelis kolegas pagavau skirtingų frakcijų Vilniaus taryboj, kai naujas, salidinai naujas vicemeras švietimui Arūnas Šileris skirtingose situacijose, bet kelis kartus viešai pripažino suklydęs. Ir man, ir visiems kitiems tai buvo pliusas jam kaip asmeniui, kad jisai nėra robotas. Bebe. Tai visiškai nesutinku. Kad mes jau nuėjome tą pusę ir kaip tik pas mane ir klausimas. Tai tu esi jau metai laiko, kovo mėnesį bus, ne? Miesto tarybos narys. Mes ten prieš pat gegužę prisėtėm, bet ne. Ja, tai klausiu savęs, kam tu ten atsibodo tau ten, ar tu save realizavai, ar esi laimingas žmogus, Vytautai Sinica? Aš esu laimingas žmogus, bet tarybos veikla sudaro pakankamai nedidelę dalį mano gyvenimo ir mano laimės formulės. Buvo dinamikos po kelis mėnesius su trūti etapai. Pirmas, kai bandai kažką formaliomis galiomis tarybos nario nuveikti ir gan greit supranti, kad tos formalios galios yra labai ribotas. Ir čia apskritai reiktų pabrėžti, ne dėl to, kad aš esu opozicijoje, aš jaučiuosi mažai galintis kaip tarybos narys formaliai, o dėl to, kad taryba kaip tokia santykė su administracija turi mažai galių. Jeigu tarp vyriausybės ir Seimo nacionalinių lygmenių yra toks gan balansas, galima ginčytis, bet jis yra, tai savivaldos lygmenio administracija, ypač pagal tą naują savivaldos įstatymą, yra nu, beveik viskas, o taryba yra beveik niekas. Ir tada, kai tu šitą supranti, man tas galiausiai taip jau atėjo vasarą, tada tu aišku kažkiek nusivili. Tu turėjai epifaniją tuo klausimu?
nušiuto vasarą, kad taip yra, ne? Nu, sakykim. Okay. Sakykim. Kai išbandai vienus kelius, kitus kelius, nu ir taip kažkaip galėjo būti geriau. Bet tada supranti, kad nu, tiesiog yra kiti būdai, yra viešumo būdas. Kad tu turi... Ir tas kaip ir buvo aišku iš pat pradžių, gal teoriškai, bet tu tiesiog turi kiekvieną dalyką, kurį supranti, va, tarkim, kaip politologas, tu turi ateiti ir išmokti naudoti praktiką. Ir tai, ką supranti kaip politologas, yra, kad nieko tu ten kaip tarybos narys labai nepakeisi, jeigu neįtrauksi visuomenės kažkokios tą palaikančias žiniasklaidos, su kuria reikia dalintis informaciją ir kuri nori tas temas paimti, jeigu tu jai tas temas paduosi. Nu ir vat su visuomenė, su žiniasklaida, net ir turėdamas ten tą vieną balsą, kuris nieko daug nereiškia, gal tada kartu kažką ir pakeisi. Ir vat taip vat pradėti veikti yra efektyviau. Tai kol kas man atrodo, kad opozicijos apskritai ir, nu, mūsų, aš tą laikau ir mūsų pergalę, nes mums tas tikrai labai rūpėjo, buvo čia viena tokia reforma jaunimo klubų, nežinau, ar girdėjai. Ne. Aš esu visus jaunimo klubus Lietuvoje valdau, bet tuo metu turbūt megojau. Supratau. Tai va, tai jaunimo klubų reforma, kur čia yra toks dabar sukurtas, jie tai buvo su moksleivių rūmų pastate Hobbyverse, kaip viena organizacija ir prie jos norėtų prijungti visus veikiančius ir savivaldybei, kaip ir pavaldžius tokius jaunimo klubus, nu iš esmės, kas tai yra po šito žodžiu slepiasi, būreliai. Teatro, sporto, šachmatų, ko nori. Tardymo. Kregždutės ir panašus. Tai va, tai juos ten, olika jų norėjo jungti, jie nenorėjo būti jungiami, niekaip negalėjo pagrįsti, kodėl jie turėtų būti jungiami. Ir standartas savivaldybėje yra, kad nu, valdančiai daugumai balsų užtenka, gali padiskutuoti, pakritikuoti ir galiausiai yra pagal tas koalicinės linijas subalsuojama už tai, ką siūlo administracija. Ir vat čia buvo pakankamai daug dėmesio į žiniasklaidos, pakankamai daug reikalavimų, triukšmo, kaip norim vadinkim, iš tų pačių klubų, iš moksleivių, kurie ten eina, iš jų tėvų. Ir keli žmonės iš valdančiųjų, be kurių tu niekaip to sprendimo nesustabdysi, keli žmonės vis dėlto įsiklausė ir ne pagal partinę liniją nubalsavo, o pagal tai, kaip jautėsi esant teisinga. Ir tai buvo skirtingi žmonės, nes buvo dėl kiekvieno sujungimo buvo ten atskiri balsavimai, viso gal 8 balsavimai, ir faktiškai visais balsavimais vis kiti. Aš dabar bijau ką nors neteisingai apkaldinti arba padirti, bet Violeta Podolskaitė, jeigu... O nesu, kuo su liberalus? Tėvinė sąjunga. Aurimas Navys dėl kažkurio Tėvinė sąjunga. Jie vadaus, kur tie jauna Tėvinė sąjungos atstovė. Nu, bijau nusišnekėti, jeigu daugiau vardinti. Pusėt su vardinti tuos, su kuriais galima... Aš nedrįstu daryti jo to platesnį apibendrinimą, bet ta prasme tai yra žmonės, kurie vat, išgirdo tą, aš nežinau, spaudimą ar argumentus, ar kaip jie tą priėmė. Tai vat šituo keliu įmanoma kažką padaryti savivaldybei, o per tiesiog formalias tarybos nario galias, tai nu, iš jų yra atvirai tyčiajamasi. Pavyzdžiui, jeigu rašai kažkokį tai paklausimą administracijai, tau privalo atsakyti per 5 darbo dienas. Nu, jeigu tu įrašai atitinkamai formaliai kaip tarybos narys. Nu, tikrai dažniau ir visiems yra neatsakoma negu atsakoma. Ir dar pasakoma gražiai bendrauti, nu, tai tada gal labiau stengsis greičiau atsakyti. Nors privalo. Čia apie pažeidimas yra. Tai taip, tu gali, nu, gali duoti į kokį administracinį teismą dėl šito, bet... Tai duok, nu, tu atprasme daryk bendrą į gėrį. Jeigu tai vyksta, tai, yra, tai to negali būti. Tai aš nenustep. Man redis jau yra tokių ieškinių. Kažkas jau, nu, daug dieną. Formalios galios nelėmė. Arba tu atsirėmė į visuomenę. Ir į žiniasklaidą, arba... O nėra, ne. Galbūt šventvagiškai nuskambėjęs, bet diktatūriškai daugiau gal nėra taip, tik klausiu, kad tokia, vadinkim, stipri prezidentinės respublikos sistemas savivaldybėj, kai vyriausybė ir prezidentas turi daugiau galių, negu kad tau gal norėtųsi. Gal taip yra geriau padaromų darbų požiūrio, mažiau plepama, tik klausiu. Kur tas balansas? Čia universali dilema. Jo, būtų. Ji visada yra, nes, žinai, kuo daugiau galių yra kažkieno vieno rankose, kuo mažiau tų atsvarų tarp valdžios šakų, tuo daugiau lemia tai, o koks geras, sąžiningas ir protingas yra tas žmogus atsidūrę sostė. Kuo daugiau yra atsvarų ir balanso, tuo mažiau lemia to vieno žmogaus asmenės savybės. Nu, tai šiaip jau mūsų laikų moderniųjų amžių išradimas yra, kad reikėtų pabandyti atsverti, kad tai dažniau pasiteisina, negu statyti ant to, koks fainas bus. Nu, sakykim, šiandien Benkunskas, vėliau kažkas. Girdžiu politologą, gerąją prasme, okei. Okay.
Nu, ta prasme, aš tikiu tuo, kad na, skirtingos okay. valdžių šakos yra protingas dalykas. Na, tai ir... jau vien saugiklio momentas. Geras gali būti valdovas, bet po to jis nuspręs, kad turi sosto perimti jo sūnus, kuris bus psichopatas. Ir tu nieko negalėsi padaryti. Kaip labai dažnai nutinka. Taip. Kaip labai dažnai nutinka. Nu, ir šiaip, kasdienybėj tu matai, aš dabar nenoriu daug pavyzdžių leistis, bet ateina su kokiu nors sprendimu administracija. Kartais iš tikrųjų būna opozicijoje tiesiog yra prieštaravimas tam, kad prieštaraut ir tu matai, kad tai yra... Nu, nekonstruktyvų. Nekonstruktyvų. Bet kartais būna tikrai teisinga kritika, į kurią reiktų atsižvelgti, visiems būtų geriau, bet kadangi gali neatsižvelgti, neatsižvelgti. Ir praeina tas pirminis pasiūlymas. Nu, ir tokių situacijų tikrai kiekvieną mėnesį atsitinka. Nedideliuose dalykuose, bet atsitinka. Kas dabar yra valdžioje? Konservatyvinė sąjunga ir Laisvės partija? Taip. Ir dar kas nors? Ne, daugiau nieko. Laisvės partija čia Šimašiaus chemra. Taip. O kas yra opozicijoje, toj tikroji, kuri ten pagalius skaičioje, gerai prasme? Tai, kas dabar yra tikroji. Didžiausia... Kas nors iš darbo partijos, iš vagių partijos patekęs yra? Iš darbo partijos ne. Yra Laisvė ir teisingumas Zuoko, yra socialdemokratų, tai. Yra Lenkų ir esam nacionalinis susivienimas. Tai va, keturios. Ir trys iš jų yra, pirmos trys išvardintos yra paskelbusios savo kaip opozicijos lyderių Zuoką. Nu, o mes... Turim tokią nuostatą, aš nežinau, gal jinai kam nors šypsena kelia, bet man tai atrodo, kad įprotinga, kad nesam susijungę į bloką prieš valdžią ir nesam blokę su valdžia. Mes atviri kalbėtis argumentais kiekvienu klausimu. Nu, turint omenį į seną Janutinės žinojimą apie tave, kad tu esi viso labo tik konservatorius raiktelis, tai čia kaip... Tai čia įrodymas. Jo. Klausyk, o toksiškas klausimas bus jūs... Trysia iš nacionalinio susivienimo patekot į savivaldą, bet vienas iš jūsų tapo Šipensu. Kiek aš žinau. Gali pakomentuoti tą? Taip, Aleksandras. Aleksandras buvo vos patekome tarybą, prieš pirmą posėdį jisai pasirašė tą parašų rinkimą už Zuoką. Nemunaitis. Aha. Už Zuoką kaip opozicijos lyderį. Ir tas nebuvo sankcionuota partijos ir aš, kadangi tuo metu bent jau tai buvo daugam labai įdomu ir aš daugam turėdavau aiškinti, tai čia irgi labai trumpai paaiškinu. Šiaip jau mūsų kaip atstovų taryboje partija beveik visiškai nekontroliuoja. Ta prasme, mes balsavom šimtus balsavimų ir nederinom jūsų partiją, nes turim programą, turim sveiką protą, turim rinkiminius pažadus. Ir turim pasitikėjimą. Ir tiesą sakant, tik kai turi gan aiškius vertybinius pagrindus ir tokią tvirtą komandą viduj, tu gali tiek pasitikėti. Nu, aš tikrai matau, kad ne visur gali tai pasitikėti. Kuo labiau skėtinė yra partija, tuo daugiau reikia kontrolės. Pas mus jos tiek nereikia. Ir faktiškai vienintelis per tuos vadėvinis ir tiek mėnesius, kiek mes ten esam toj taryboje, klausimas, dėl kurio partija tiesiog įkišosi ir norėjo pasakyti, kaip mes turim daryti, nes tai yra iš esmės užduoda kelią, kurio mes veiksim toj tarybos kadencijai. Buvo tai, ar mes einame kažkokį partnerystę su kitom opozicinėm frakcijom ar ne. Nu ir atsakymas buvo, kad neinam. Aleksandras nesutiko su tuo atsakymu, jisai pasirašė tą dėl Zuoko. Ir po to jisai netgi nesutiko atsimti. Ir va čia buvo kitas dalykas. Man bent jau galutinai lūžinis momentas ir manau galiausiai visiems, kad nu, Aleksandras yra žmogus, kurį iš esmės jam yra nepriimtina, kad jam kas nors aiškintų. Ir tas vat išryškėjo tarybą. Čia kontrarijono momentas. Jau. Ir aš nežinau, kodės to priežastis, bet iš esmės jisai sakė, kad jį žemintų, ir man atrodo viešai sakė, žemintų tai, kad partija liepė atsimti ir jis atsiminės. Nors iš esmės sutiko kažkuria apimtim, kad tai buvo klaida tas parašas. Bet čia labai blogas ir... bruožas, su tokio negalima neįmanoma dirbti. Tai va, tai manot, aš džiaugiuosi, kad jis yra taryboj. Ir aš manau, kad jis ten nuveiks gerų dalykų. Nes jis labai aktyviai... Tai jis techniškai dabar ne jūsų frakcija? Ne. Jis dabar yra, aš nežinau, jis yra mišri grupė pats su savimi. Regionų frakcija, mišri grupė. Ne, nu taip. Kai kur tai yra išėję netgi taip pat procedūriškai naudą, pavyzdžiui, kontrolės komitete, jis buvo prieš tai kaip nacionalinio susivienimo atstovas, tada parašė man administracija, kad jūs turi deleguoti naują atstovą. Nu, baigėsi tuo, kad ir aš ten įsirašiau, bet ir Aleksandras liko. Valio, daugiau kontrolės, nes daugiau opozicijos. Bet tas yra keista, turint omeny, kad nacionalinis suvienimas yra nacionalistinė partija, pačia geriausia to savokos prasme, ir jūs turėjot savo gretose asmenį, kuris nuėjo boliauti su išsigimeliu, kuris priešinosi sovietinių balvonų nuėmimui nuo žaliojo tilto. Aš jau nekalbu apie tai, kad tas išsigimelis dar yra ir teistas. Kaip taip galėjo būti, kaip nesužiūrėjo to Nemunaičio savo laiku? Vytautai Sinica.
Sunkus klausimas. Žinau, aš bet... nesakyčiau, kad nuėjo obuliauti, jis tai tikrai nemano, kad jis nuėjo obuliauti, bet... jis yra kritiškas Zuokui toliau ir jie ten vienais klausimais susipyksta, kitais dėl kažko sutaria. Aš, pavyzdžiui, nežinau, gal aš čia vėl suklysiu, bet aš nemanau, kad jis nuėjęs ten, pavyzdžiui, Zuoko frakciją ar kažką buvo taip spėjančių tada, kai jis išėjo. Jis tiesiog tvirtai manė, lygiai kaip mes tvirtai nemanėm, kad yra, nu jeigu yra valdžia konservatorių, tai tie, kas prieš konservatorius, nu, tai tie yra nu, geriau. Tai čia kaip, kaip Čečeris sakė, kad sudarytų sąjungą su velniu, kad ir su velniu prieš Hitlerį, ne? Kur ten neparanki paralelė, nes neparanki. Čerčilis buvo teisus, bet vidaus politikoje mes karas yra, gal aš pasakyčiau, ką nors panašaus, tarkim, apie karo su Putinu atveju, ne, ir taip toliau, bet vidaus politika nėra tokie klausimai, kur tu daryti kažkotį sąjungą su velniu. Ir tas nusistatymas, kad, nu, tai konservai blogai, tai kas prieš juos, tas gerai. Ir tada ar mus kas nors sieja, ar mus kas nors sieja, vat savo užduoti klausimą su socdemais, dabar jis faktiškai niekas nesieja, laisvė ir teisingumo, nu, šiaip jau irgi, Lenkų rinkimų akcija, mes, nu, taip, yra failų, ten yra šeimos klausimai, taip toliau, bet daug daugiau, kas vėl diskyti. Mes esam visiškai svetimi. Mūsų sieja vienintelis dalykas, kad mes esam ne tėvynės sąjungai. Ir tu niekaip nesusisaistai su točiu visiškai skirtingu dalyku. Aš norėčiau įvesti politinę terminiją pakeitimą Lenkų rinkiminės akcijos klausimų. Aš norėčiau, kad tai būtų vadinama pagal faktą Ruski Mir rinkiminės akcijos partija kabutėse. Bet čia aš kaip laidos vedėjas leidau savo poziciją išdėstyti. Ir aš ją suprantu. Ir kai, kaip čia, pradėsiu nuo toli, bet stengsiuos greitai. Apie 9 metus, kada prasidėjo tie visi Tomaševskio, ar bent jau išsirutuliojo į aukščiausią sceną Lietuvoje, tie visi reikalavimai apie lenteles, pavardės ir taip toliau. Nu, mes, tuo metu nebuvo jo nacionalinio susivienimo, bet buvo kaip visuomenininkai, sakyti, Markas, aš tuo metu iš viso studentas, bet jau Delfi rašydavau. Tai tikrai vadinau antivalstybinę partiją tiek dėl požiūrio į Rusiją, tiek dėl požiūrio į sovietmetį, tiek dėl požiūrio į Lietuvą kaip nacionalinę valstybę, kurioje reikia konstitucijos laikytis. Ir nu, tie dalykai jie prieštaravo konstitucijai, bent jau iki to, ką šiemet pernai priaiškino konstitucinis teismas, tai buvo daug kartų pasakyta, kad visa tai yra antikonstituciška. Ir jie vis tiek reikalaudavo. Man tai buvo antikonstitucinė, antivalstybinė partija, aš negalėjau suprasti, kaip jie gali būti. Tada 14 metai Krymas ir Maidanas, ir nežinau, ar pameni, bet Zbignevas Jedinskis, to metis jų Seimo narys, nuo Lenkų rinkimo akcijos, sakė, reikia spręsti tą konfliktą, NATO reikia bombarduoti Kijevą. Tai aš labai gerai atsimenu, tas Šarikovas vietoj balalaikos korto gitara. Jo, aš ir, puikiai tai atsimenu. Ir po to tarsi tylo kažkiek pastaraisiais metais, ypač po invazijos 22 Rusijos į Ukrainą, jau buvo nutylę ir nešnekėdavo nieko pro kremliško. Ir tada iš karto po rinkimų savivaldos pernai, Tomaševskis kaip partijos lyderis konferencija Eltoj, ir nieks jo netraukė už liežuvio, ten kažką klausinėjo ir jisai pridėjo pats nuo savęs, kad pažodžiu nepacituosiu, bet nu, va, tokie perversmai kaip Maidanas yra antidemokratiniai čia ir netoleruotiniai ir žodžiu vėl grįžo į tą 14 metų poziciją. Tuo metu aš, mūsų irgi laudė spaudos konferencija, nes irgi patekom Vilniui į tarybą, turim pasakyti, aišku, žinai, kad bus toks klausimas, tai su kuo eitumėt arba neitumėt į koaliciją. Ir mūsų laikysena, kad eitume iš esmės su bet kuo, su kuo pavyks sutarti dėl pakankamai daug programinių punktų, iš anksto aišku, kad neitume su Laisvės partija, nes dėl jos faktiškai neturim jokių programinių punktų bendrų. Turim požiūrį į karą ir Rusiją, bet tai nėra savivaldo, niekaip nefiguruoja. Nu, ir tada aš jo pasiklausęs atėjai, nes jau turiu pridėti, na ir štai ką tik supratau, kad ir su Lenkais niekaip negalėtume eiti, nes štai geopolitiškai jie vis dar ten kažkur Rusijoje. Tai, nu. Aptarėm vieną jūsų renegadą taryboje, Nemunaitis, vos jis naim, o spėk myslė apie kitą renegadą. Laidariame Meistro namai.